Sveiki, finansų ir kredito valdymo asociacijos nariai ir bendraminčiai. Aš, profesorius Rimvydas Jasinavičius, Turtėjimo akademijos įkūrėjas. Jūsų asociacija kartu su mūsų Turtėjimo akademija jau kurį laiką rengia bendrus renginius, bendrus seminarus, kuriuose visus norinčius mes supažindiname, kaip spręsti savo finansinės problemas, kai trūksta mums pinigų būtiniausiam reikmėm patenkinti ir svarbiausiai, kaip sumažinti turimų kreditų naštą. Taigi kviečiame visus, kurie buvo ir kurie dar nebuvo, toliau dalyvauti mūsų bendruose renginiuose ir seminaruose.